Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Bet Safe LKL pirmenybės po truputį artėja į pabaigą trečiojo rato link. Saičio Pilausko ir Marginio Normanto, jeigu nydėma susikabina, tuome. Žiūlys dirba su dydžiai Silį. Dabar jau pick and roll'ą žaidžia Rytas. Arnas Butkevičius pralaužia Bauoną, kiek fizinės jėgos. Ojojoj, Karolis Lukošiūnas tokioje situacijoje, tokias klaidas. Ir ta klaida kainuoja Mindaugo Girdžiūną tritaškį. Ir turintis didžiausią patirtį. 3 iš 3 Mindaugas Girdžiūnas. Ir sukrauna didžiausią ryto persvarą. Griciūnas ryštasi avantiūrai. Ir tu avantiūra pasitė. Reikia laikyti iškėlus. Šaulio geras perdavimas, Beno Griciūno, 2 taškus. O čia Eimanto Bendžiaus bomba. Silį. Pameta kamuolį didžiai Silį, 3 prieš 3. Nemato kamuolio dabar Normantas, bet blokuoja iš karto 2 kartus. Pavyzdingai su jo gynyboje dirba Silį. Lukošiūnas. Pataiko iš toli Karolis Lukošiūnas. Jis irgi kėlė nemažai problemų ryto priekiniai linijai. Karolis Lukošiūnas. Sako Vaidas Pauliukėnas. Antanui Sireikai. Aišio Pilauska balionas. Žinoma čia. 9-oje vietoje esantys Šiauliai pranoksta. 3-ją poziciją turinti Vilniaus ryto. Tipčevičius. Bendžius. Dar kartą taiklė Eimantas Bendžius. Tipčevičius. Nesujudėjo kamuolys po lentą. Eimantas Bendžius. Nežaidė Šiauliečių centras. Lukošiūnas 1 prieš 1. Pataiko dar vieną kosminį metimą. Ieško variantų. Labai rizikingas perdavimas. Echodas. Ir Lukošiūnas. Sako Domaitis. Tą ir daro dabar Rytas. Vaitkus. Pataiko iš toli Ignas Vaitkus ir geras perdavimas Antanas Udras po Lukošiūnas. Tai Benas Griciūnas. Jis jau metė iš toli, Antanas Udras 3 taškų neatliko, čia Arnas Butkevičius. Būtis priversas išvaryti kamuolį. Benas Griciūnas, opa, iš viršaus. Pagal šį žaidimo komponentą iš toli Žemaitis pataiko. Reikia taškų dabar Rytui. Mindaugo metimas. Dar kartą taikliai meta Mindaugas. Antanas Udras prieš Mindaugą Girdžiūną susitinka su kamuoliu. Udras. Urbutis. Iš po krepčio pataiko Arminas Urbutis. Mindaugas Girdžiūnas suklydo šiek tiek varydamasis kamuolį. Girdžiūno 2 taškus. Kamuolys krepšyje. Paskutinė sekundė iš toli Lukošiūnas. Meta netaikliai, visiškai laisvas buvo Karolis ir galėjo padėti tašką šiame mače. Į galo. Dar kartą Girdžiūnas. 35-asis Mindaugo Girdžiūnas. Prarastas kamuolys Girdžiūnas prieš Šaulį. Iš eilutės Mindaugas Girdžiūnas. 5 kartus. Lukošiūnas. Opa, Karolis Lukošiūnas. Stabiliau nei toje nesėkmingoje pralaimėjimų serijoje. Šiame sezone Cedrikas Bauonas netaikliai meta iš toli. Vilniaus rytas puvargais ir negalais 196 par klub Danamų arenoje Šiaulius tą daro 3 kartą šiame sezone. Ir iškovoja labai svarbia pergalė turnyro lentelėje, bei toliau lieka konkurencingas galop kovoje dėl antrosios pozicijos. Rezultatyviausiai ryto ekipoje sužaidė net 37 taškus surinkęs Mindaugas Girdžiūnas. Rytoj tai buvo 18 pergalė.